Sveiki žmonės, atvykę į BAP serverį. Mes šiandien susirinkome sužinoti, kas yra pats geriausias piratas BAP serverį. Kaip supratot iš pavadinimo, šitas eventas bus piratų eventas, turės šitas žmonės ieškot lobius. Kas surinks didžiausią vertę lobio, tas laimės visą eventą ir jo. Ir duodama yra 45 minutės. Ja, ir turit 5 minutės. Ir taip, 4 žmonės, lobiai, 45 minutės. Po 5, 4, 3, 2, 1 pradedam žaidimą. Ok, tai pamatyt introductioną. Ir jo, dabar ieškosim lobių. Uhuhu, šaunumėlis. Tai jau dabar mano tikslas atras kažkokį piratų laivą arba šventyklą vandenį. Ir gaut lobio tą žemėlapį tokį. Ir tada ieškot kuo daugiau lobių ir reikia kuo geresniais vertės jo. Tikiuosi ras nors vieną lobį, nes dabar man iš tikrųjų labai prastai sekasi. Mes turim 5 minutės ir tikiuosi rasiu bent vieną lobį, būtų bent jau tie gerai, bent jau nesausai gaučiau. Oh my god, Flawlessas jau rado lobį. Juokaujat? Keičiau pelkės, čia jau negerai. Matau, yes! Matau laivą! Oh my god, pirmas laivas! Tikėkime, šitame laive nebuvo Flawlessas. Aš labai viliuosiu, kad nebuvo. Ok, ieškom nuotykių. Plaukiam. Čestas? Yes, neišlūtinta. Yes. Nemirštam. Fuh. Oh. Gerai, plaukiam. Fuh. Plaukiam. Plaukiam. Į viršų. Oh my god. Fuh. Plaukiam į apačią. Fuh, dar vienas šestas, greičiau. Atsikvėpim biškį. Yes, mepas. Laikrodis. Ir labai daug popieriaus. Yes. Per pirmas minutes ir mum pavyko gaut. Oh my god, kiek čia lūto. Let's go. Kylam į viršų. Opa. Ok, einam ieškot to mepo. Kur mes esam? Opa, į tą pusę, man atrodo, plaukiam. Bet čia bus toli, kaip suprantu. Nice, Flawlessas išmiegojo, good job. Mes esam čia, taip? Ok, įsikertu ir einu ieškot. Ok, čia kažkur bus, gerai. Jau. Come here, treasure map, come here. Man realiai reiktų medienos. Jis po vandenį, tu juokauji. Ok, aš greitai prisimainsiu kobalstomo, man reikia šiupeliui. Gerai, įrankius turim, dar pasigaminam kardą, aišku. Nes mesgi piratai, kaipgi? Mes piratai. O žiūrėkit, jau prie pat. O, čia kažkur lobis. Kasam. Radau. Yes, radom. Finally. Oh my god. Gerai, aš viską pasiliksiu, nes sakė vertins pagal visus dalykėlius, pagal visus itemus, ką radom, tai aš viską susirinksiu, viską pasiliksiu, nieko neišmesiu. Ir jo galim išmesti tik tai va tokius dalykus, kaip dirta ten ir panašiai. Ok, galim eit toliau ieško, gal rasim dar vieną, būtų labai labai šaunu. Palačia laivas? Yes. Gerai, kad radau. Į nuotykius. Greičiau. Čestas. Deimantai. Šaunumėlis. Įkvėpam oro greitai. Dar vienas šestas. Yes. Lobby. Yes. Lėkiam į viršų. Palaukit, ar čia šventykla? Jop, dar vienas šestas. Ir jis tušis, jukai. Jeigu lobis vėl bus po vandeniu, tai nušaukit mane. Kas bus šitoj saloje, jei neklystu? Ok, lėkiam, greičiau. Yes, tai nebus vandenį, oh my god, jokių kančių. Pala, čia kažkas kažko iš... Ką? Oh my god. Jūs fucking juokaujat, jūs pažiūrėkit, ne? Ta pati vieta. Dviem žmonėm davė tą pačią vietą, nu jūs nejuokaukit, oh my god. Ieškom toliau piratų laivo, oh my god. Kas ten? Kaimelis. Ok, aš nusikopiuosiu koordinates ir jo. Tikėkimės visi po vieną radę, nes holy shit, jeigu kažkas rado du,
Man šakys. 10 minučių liko. Oh, fuck, net nepamačiau, prie pat manęs buvo. Mes greičiau piratas, atiduokit visą lobį. XP bottle, juokauji. Reikia atgaunam kvapą. Pasidedam to, ko nereikia, nes holy crap, man nereikės duonos. Ir nerim. Yes, treasure map. 6 min liko, holy crap. Tada mum čia reikia plaukti, aš kaip suprantu. Jop, plaukiam. Okei, okay, tai bus vandenyje, aš per greit apsidžiaugiau. Leidžiame žemiau, biškį gal po žvyrų, kur nors bus vėl. Turiu rast, liko minutė. Seriously, nerasiu, oh my god. Bus tik vienas nugalėtais, kaip jūs tą nesuprantate. Reikia didesnių tų. Sako, aš viską sudėsiu, ką tu. Aš irgi. Aš iš akės presiu, čia net nebus jokių skaičiavimų, aš nesiplėšysiu per pusę. Kaip sakoma, nugalėtojas pasiims visus itemus. Čia, manto, gerai, 20 emeraldų, 2 deimantai, XP enchanting bottle, tai čia yra pusė, 500 taškai iš karto. Jūs! Ne, jau kau, juokai. Yra mending krūtinė, vodinė, visai neblogai. Jis žinot, kad Henris rado 33 emeralds. Žinot, ką tai reiškia? Žinot, kas laimėjo? Mantas, irgi nežinau, mantas. Sakom, kad Henris laimėjo. Plojam Henry. Pakartok. Tai gerai, sakykite visi ar. Sakykite ar. Ar. Arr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 
laimėjau. Jo, Henris laimėjo, gali visą laiką. Wow, congratulations! Bro. Ir čia pabaigsim video, ne, visi sakom ate ir visi sakome ar. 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 Henris nieko nesako.